Varlė LT. Ko gero daugiausiai prekių vienoje vietoje. Sveiki, OB Varlė. Jūsų dėmesį norime pristatyti ilgai lauktą Samsung Galaxy S4. Turbūt visi girdėjote ar matėte daug reklamos, taigi pagaliau jisai pas mus ir mes turime galimybę jį nuodugniai apžiūrėti, išbandyti, ką ir padarysime artimiausiu metu. Taigi, pakavimas išties išskirtinis, lyginant su savo pirmtaku S2, visiškai nepanašus. Toliau, telefonas, dangtelis kaip ir S3 plasmasė, ne metalas, telefono korpusas pagamintas iš plasmasės. Gali atrodyti, kad šonai pagaminti iš metalo, bet tikrai čia yra plasmasė panaudota. Dėžutė. Dėžutė, kaip ir visada, kaip ir bet kuriam smartfone, vartotojų vadovas, garantinis talonas, labai geros kokybės ausinės, USB laidas ir kroviklis. Toliau papasakosiu apie telefoną. Ekranas yra 5 colių. Full HD rezoliucijos, frontalinės kameros. Telefonas dar turi infrared portą, kurio neturi joks kitas telefonas. Tas yra padaryta tam, kad galima būtų telefonu valdyti Samsungo smart televizorius. Kas liečia jungtis? Jungtis ir valdymo mygtukus. Viskas liko tose pačiose vietose, kaip ir S3. Norėčiau atkreipti dėmesį į galinį dangtelį. Galinis dangtelis padengtas, kaip atrodytų, taškeliais, kurie turėtų, kaip Samsungas teigia, saugoti nuo įbrėžimo ir pirštų atspaudų. Nu, iš tikrųjų, kiek bandėm, kiek darėm, tai iš tikrųjų nuo pirštų atspaudų neapsaugo. Nuimam dangtelį ir pažiūrėsime, kas po jos slepiasi. Taigi, po jos slepiasi labai galinga 2600 mAh baterija, kuri, kaip teigiama specifikacijose, turėtų veikti pokalbio režimu su 3G tinkle iki 16 valandų. Toliau matome micro SD jungtį, tai yra micro SD portą, toliau micro SIM portą. Taip pat atkreipiu dėmesį į tai, kad yra kontaktai. Šie kontaktai yra skirti dangteliui, kuris parduodamas atskirai ir tas dangtelis skirtas belaidžiam baterijos krovimui. LED blikstė ir 13 megapikselių kamera, kuri tikrai pakankamai kokybiškai ir gražiai filmuoja ir fotografuoja. Į ką norėčiau atkreipti dėmesį dar? Į didelį garsiakalbį. Lyginant su S3, jis padidėjo, jeigu nesumiluosiu, 2 kartus. Tas tikrai suteikė pakankamai geras garso savybės. Taip pat dar norėčiau atkreipti dėmesį į tai, kad Samsungas rinkai pristatė 2 specifikacijas, būtent Galaxy S4. Vieno kodas yra 9500, kito 9505. Mes rankose turime 9505, kuriame įdiegtas 4 branduolių procesorius Snapdragon 600 su 1,9 GHz taktiniu dažniu ir su 2 GB operatyvia atmintim. Kitas modelis, kaip minėjau, 9500, turi 2 procesorius po 4 branduolius, atitinkamai vienas 1,6 GHz, kitas 1,2 GHz. Atmintis tokio pat dydžio, 2 GB, atmintinė 16 GB, tiek vienam, tiek kitam. Dar vienas pagrindinis skirtumas. Mūsų turimas turi LTE ryšį, tai yra LTE modulį, 9500 šio modelio neturi. Toliau norėčiau atkreipti dėmesį į porą, tai yra į porą naujienų, kurios pasirodė S4. Taigi, pirma naujiena – valdymas judesiais ir akim. Matote būtent ženkliuką akies, be mano akies nieko nepadarysim, arba tai yra reikėtų
žiūrėti tiesiai į ekraną ir lenkiant šiek tiek galvą, jeigu jūs judinsite akis, tikrai nepasislinks, bet jeigu judinsite kartu ir galvą, daviklės tą užfiksuos ir judins patį puslapį. Taip pat norėčiau atkreipti dėmesį į kameros galimybės. Tai yra, jungiame fotoaparatą, na va, pavyzdžiui, filmuojame, jungiame frontalinę kamerą, pas mus atsiranda vaizdas. Sveiki, kuri galima judinti per visą ekraną, bet kur. Vienas iš tokių įdomesnių, kurį norėčiau atkreipti dėmesį, tai yra fotografavimas su garsu. Mes fotografuojame ir atitinkamai įrašomas garsas, kuris uždedamas ant nuotraukos. Tai yra išsaugomas kartu su nuotrauka. Taip pat dar norėčiau atkreipti į naujieną, kurie pasirodė su S4, tai yra S-Voice. S-Voice tai yra programėlė, kuri veikia sekančių principų. Paspaudžiat mikrofono mygtuką ir mes, pavyzdžiui, tariam frazę, į kurią telefonas pats atsako. Nu, aišku, viską neatsakys, bet į pačias elementariausias, paprasčiausias frazės tikrai atsakys. Tik tais vienintelis šios programos trūkumas, kad nu, ta programa neturi lietuvių kalbos. Tai vat, įjungiam anglų kalbą ir dabar, tarkim, norime važiuoti į Maskvą. Tai spaudžiame mikrofoną ir tariame I want to go to Moscow. Taigi matome, kad telefonas suprato, ką aš pasakiau, ir automatiškai perjungė į navigaciją. Taigi atitinkamai navigacija paskaičiuos mano maršrutą nuo esamos vietos iki Maskvos. Prieš keletą savaičių pasirodė gandai, kad Samsung'as S4 dėl savo programinės įrangos pastoviai lagindavo ir persikraudavo. Norėčiau paneigti tai. Su paskutiniu atnaujinimu viskas susitvarkė. Žinokite, kiek teko testuoti, kiek teko bandyti, nei vieno pakibimo, nei vieno persikraudimo. Taigi tikiuosi, kad Samsung'as Galaxy S4 taip pat sėkmingai veiks ir tarnaus. Varlėltė. Ko gero daugiausiai prekių vienoje vietoje.